Ir trečia. Magic Pie varikliuose programuojamas valdymo blokas yra tiesiogiai integruotas į variklį. Dėl ko renginys gaunasi kompaktiškas, itin plonas, pasižymi išskirtiniu dizainu, tik keli išėjimo laidai, jokių dėžučių bei išorinių valdymo blokų išorėje ir jokio painaus jungimo. Magic Pie varikliuose yra integruotas savarankiškas aušinimas, kuris užtikrina iki 60% didesnę šilumos sklaidą. Valdiklis lengvai keičiamas, sujungimai vandeniui atsparus. Yra lengvesnis nei įprastiniai varikliai, tik 7 kg. Programavimo dėka variklis gali būti prijungtas prie 24, 36 arba 48 voltų. Nustatoma programiškai. Tam, kad pakeisti parametrus, nereikia keisti valdymo bloko.